Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Apie jau prieš kurį laiką konstatuotą valdančiųjų reitingų krizę ir apie tai, kam tai gali būti naudinga, kalbamės su visuomenės nuomonės ir rinkos tyrimų centro Vilmorus vadovu Vladu Gaidžiu. Pone Gaidį, gerą dieną. Labą dieną. Mes turim jau, kaip ir minėjau, prieš kurį laiką paaiškėjusią situaciją, kai 14 ministrų yra su neigiamu vertinimu, kuo ši situacija yra tokia unikali, turiuomenyje bendrą susidariusią situaciją šalyje, jeigu mes nelabai prisimename tokių vertinimų iš praeities. Nu, iš tikrųjų, aš nepaminu, kad 14 ministrų turėtų visi neigiamą balansą labiau nepasitikė, negu jais pasitikė. Taip pat ir premjer ministrė, kad būtų. Nu, šiaip, kad vyriausybė su neigiamų ženklų ir šiaip ministrai, nu, tai nėra kokios tai išimtis Europoje, nepasitikėma parlamentais, nepasitikėma vyriausybėm, po kurio tai tik išrinktom pasitikimą, paskui mažiau pasitikimą, nu, tai tam yra savos priežastys, matyti. Paminėjote europinį kontekstą, ar yra šalių, kuriuose, na, ta tendencija yra kitokia, ir kas skiria tas vienas šalis nuo kitokių? Nu, yra šalis, šiaurės šalis, skandinavų šalis, kur protestantiškas kultūrinis substratas, ten pasitikima labai daug. Jeigu išrinkau, nu, tai ir pasitikiu juo, pasitikima žiniasklaida, pasitikima įvairiausiam institucijom ir kuo toliau, tokia šis yra šiaurės pietų ašis, į pietus, o tai Italija, Graikija, Ispanija, kas ten bebūtų, o nepasitikima. Tame tarpe Izraelis, Knesetas, nu, tai patriotai, bet savo parlamentų Knesetų nepasitikė. Specialūs tyrimai ten vykdomi, kaip ir tyrimų metu nustatyta, kad čia, nu, ne tie, kad ten kas blogai dirba, bet tiesiog yra ot, kultūrinis toks pagrindas ir tuose parlamentuose užkoduota tiesiog, kad nu, tokia institucija, kad jie nelabai tik švedas ir gali pasitikėti, taip sakant. Lietuvoje kokie įvykiai, kokios priežastys arba kokie pretekstai lemia šitą nepasitikėjimą šitoje konkrečioje situacijoje jūsų akimis? Nu, čia yra nu, trys šiuo metu, tokie trys veiksniai, kurie, tai vienas, tai kitas labiau ten pasireiškia. Kai mes atlikom tą tyrimą, kur ten ir ministrai žemyn, ir vyriausiai daug kas ten žemyn, kai kurios institucijos, ten buvo imigrantų, pabėgėlių, ar ten nelegalių imigrantų krizė. Tiesiog kiekvieną dieną naktį ateidavo ten šimtai tų žmonių, ir tikrai galima buvo stebėti tam tikrą pasimetimą, ką daryti ir kaip, ir nieko nesidaro. Vat, toks buvo turbūt ir pikas vat, tos problematikos. Šiuo metu, atliksim apklausą, aš spėju, kad nu, to faktoriaus tokios skaudaus nebus. Nu, taip pat ir skiepai. Čia visą pusmetį ir čia naujom vis formom ten išlenda tos problemos. Ir sveikatos, ir draudimai, ir ten kur. Ir čia nežinia, kas už savai kas ten išlis. Nu, neatmestinas ir trečias momentas, tai LGBT diskusijos dėl to irgi pavasarį jos buvo ir dabar matyti užvirs kokios tai diskusijos. Tie trys dalykai, jie įtaką daro, tikrai. Ar tų trijų dalykų įtaka jau yra išsisėmusi, ar dar gali turėti papildomo efekto skaičiams tai, ką jūs išvardinot? Nu, aš manau, kad čia pakankamai kokia tai tokia šviežia problematika, ar kaip jie, vat, kažkas naujo atsiranda, kitą dieną pasako kokį tai ir skandalingą pareiškimą, o gal ten ir demonstracija bus su kažkokiais ten išeigom ir kaip visa tai verda ir kunkuliuoja. Bet vat, kai tokios ypatingos situacijos yra kai kurie politikai, kurie būtent tokiose situacijose išlošia, kaip Čerčilis karo metais, baigėsi karas, jau nebeišrinko. Tai nu, tiesiog yra politikai, kurio arklys, taip sakant, yra žirgas, tas probleminis yra. Ir kas geriau parodys, kad suvaldo imigrantų krizę, tai jam gali tek didžiuliai laurai, taip sakant, jeigu toks žmogus bus, jeigu jis pasireikš.
Kalbama taip pusė lūpų tarsi viešojo erdvėje, kad gali būti kokių nors paukojimų, paprastai vis dėl to neišlieka stabilus ministrų kabinetas visos kadencijos metu. Ar manot, kad tai galėtų padėti atgaivinti savo populiarumą valdantiesiems, jeigu būtų pradėta ieškoti, ant ko suversti kaltę, ką paukoti iš galbūt ministrų kabineto? Nu, čia turbūt dėl ministrų kabineto du dalykai, kurie nepopuliarūs ministrai ir kurie nežinomi ar visai nežinomi tie ministrai. Tai va, tai aukuotai netaip yra paprasta. Ta nežinoma, tai nieks ir nepastebės, kad tu jį paukuoji. Tai čia tokios lyg ir problemos nėra, jeigu ta pavardė nežinoma. O tas žinomas jau čia įsijungia kiti veiksniai. Nu, viešai nuomonė, bet yra tos partijos rinkėjai, yra koalicijos, yra kiti santykiai, ne taip paprasta ten kažką tai aukuoti. Nu, aš pasmanyčiau, kad geriau kokios gerais darbais, taip sakant, įtikti visuomenėje, o ne galvų ten kapojimo. Bet tas galvų kapojimas, kaltų ieškojimas, turi tą technologinę įtaką populiarumui? Gali turėti? Technologiškai toks žingsnis suveiktų? Nu, aš manau, kad gali turėti, galima atsisakyti kažkokį, nu, tie atsisakymai. Nu, tiesą pasakius, aš, kad kokį tai pavyzdį dabar puikų pateikti, nu, tiesiog turbūt, kad jų yra tų pavyzdžių, bet jie, va, tai į galvą taip neįteina, matyt, kad tai nėra koks tai automatinis ir aiškus receptas. Jeigu kalbėtume apie individualius ministrus, apskritai, na, jų ir kaip politinių asmenybių, sakykime, taip, tas populiarumas tikrai nespindi, ar čia daryti kažką reikia visiems kartu, ar yra dalykų, kuriuos individualiai gali padaryti ministrai rūpindamiesi savo populiarumu? Nu, problema dar ir ta yra, kad kai kurie ministrai, kaip, tarkim, Armonaitė ar Gabrielius Landsbergis, jie suvokiami greičiau, kad ne kaip ministrai, čia reikėtų priminti, kad jis ministrai, o kaip jo darba, bet kaip partijų vadovai, Laisvės partija. Nu, jie turi savo segmentą, bet tai nėra masinė kokia tai ta partija visus apjungianti. Tai, nu, čia to ministro keitimas, nu, taip sakant, čia partijos vadovo klausimas. Gabrielius Landsbergis, užsienio reikalų ministrai, paprastai čia tokia vieta, kur reitingas tavo geras. Ten tiesiog važinėjai, medalius ten gauni, ar kabini, ten ordinus ir ką. Vat, Linas Linkevičius turbūt nebuvo neigiamai vertinimas, man atrodo, per visą savo ministravimą. Tai jis buvo beveik ilgą periodo antras pagal populiarumą, virš 50. 50 tai yra riba, faktiškai prezidentinis reitingas prasideda po 50, reiškia daugiau negu pusę gyventojų tave palankiai. Ir tokie, ir anokie, tai jis buvo kitiek kylės, bet ir ankstesnė ministrai. O Gabrielius Landsbergis, jį žiūrima kaip į Tėvinės sąjungos lyderį, greičiau kad. Skaičiai sakytų tarsi, kad tas elektoratas, kuris ėjo balsuoti už dabartinius valdančiosius, yra nubirėjęs. Jeigu taip, koks tai yra segmentas? Kokio tipo rinkėjai nusisuko nuo tų, kuriuos rinko dar visai neseniai? Nu, galbūt tokie labiau liberalesni, gal jie ten, nu, net sunku. Tiesiog šiuo metu konservatyvus rinkėjai ieško savo variantų, už ką balsuoti. Ne taip ir paprastai ten suras. Galvo tie konservatyvus, dalis konservatyvių, nu, šiuo metu ieško. Liberalių pažiūrų, nu, matyt, kad Tėvinės sąjungos jie pas kitus kokios tai liberalus ateina. Nu, šiuo metu vyksta intensyvus partijų tokia paieška.
tikrai vyksta ta paieška, valdantieji dėl tų problemų dalis nusisuka, tie, kurie buvo valdantieji, dar metai nepraėjo, jie patys save ėda ir pjauna ir kur ten nereikia ir kritikuoti nieko, jie patys tą darosi, tai nėra patrauklų. Ir vyksta paieška, už kągi balsuoti ir kas gražiau pasireikštai, tas ir šiuo metu laimės tas simpatijas. Čia gal dar ir platesnis reiškinys politinių vertybių perkainojimas visuomenėje, politinių skirčių kaita. Taip, iš tikrųjų atsiranda naujos gal, kiek nauja, bet į paviršių išeina tos naujos takoskyros, jeigu 20-25 metus visgi fundamentali buvo takoskyra, tai ekonominiai kokie, tai ekonominiai dalykai, buvo ten ubagų baliai ir ten eitinės. Tai Vytauto Šustausko festivaliai. Taip, dabar pažiūrėkime tos mitingus, ten ką, nėra nei vieno ekonominio šūkio, kad duokit mums ten duokit. Ten kažką, tai mes nuskriausti. Visiškai tas pamirštas diskursas ir čia kaip toj Maslow piramidėj poreikio vadinamoj, tie poreikiai kvepavimo ten ką minimalių patenkinti, ekonominiai kažkokie patenkinti, daugybė rodiklių rodo, kad šiuo metu geriausias yra tas pasitenkinimo lygis savo ir optimizmas ir padėties vertinimas. Ir vat išeina dabar problemos, o skiepytis, nesiskiepyti ten LGBT ar ten Laisvės alėjoje ar ne. Tiesiog problemos, kurios paprastai būdavo aktualios ten Paryžiuje ar Londone, vat, kažkada turbūt atrodė, vat iš dyko buvimo gal ten kažkur. Bet čia tiesiog atsiranda nauji poreikiai ir to galima ir džiaugtis. Jeigu dar pasižiūrėtume į galimą naudą, kurią kam nors gali sukurti, tokia susiklošiusi situacija, tokia politinė atmosfera, kokioms politinėms jėgoms jūs prognozuotumėt sėkmę esant tokiom sąlygom? Tai jau rodo, aišku, šiek tiek reitingai matyt, kas jau to pasinaudoja. Iš tikrųjų, šiuo metu valdantieji turi tikrai unikaliai aštrių problemų, tikrai ten suktis ir ką bedarysi, visi ten neišsisuks, jeigu ten vienai padarysi, kiti bus nepatenkinti, jie turi problemas, valstiečių žaliųjų kažkokios vidinės, fundamentales, egzistencinės problemas, tai įspūdis, kad tie, kurie nedalyvauja tose dalykuose, gal ir pratyli ten, kur socialdemokratai, jie ir šiuo metu tiems beieškantiems gal ir visai neblogai atrodo. Nei jie gero, bet ir nieko blogo nepasako. Kiek tvirtas ir tvarus tas populiarumas? Tvirtas, tol tvarus, kol neatsiras kiti, kurie iš tikro pasiūlys, atsiras lyderiai, kurie kažką tai tokio patrauklaus, suprantamo žmonėms pasiūlys. O tai žinoma, kad nieko nedarant, ten ilgai neišbūsi. Būdavo periodai, pamenu, ir darbo partija, kurį laiką niekur nesikišdavo, tokie tretieji, pasižiūrėti, kaip socialdemokratai su Tėvynės sąjunga rėjasi, pjaunasi viens kitam ten kur, vat jie išloždavo iš tokio, pakikendami netgi iš tos kovos. Ir šiuo metu kažkas panašaus yra. Kalbant apie istorinės pamokas, turbūt pakankamai retai reabilituodavo savo reitingą po tokių smūgių populiarumui tie, kurie yra valdžioje, bet jeigu tokiu atveju būdavo, kokiom sąlygom tai vykdavo, apie ką galėtų dabar galvoti dabartiniai valdantieji, galvodami ir apie viltį tuo pat metu? Aš nesakyčiau, kad valdantieji kažkokiu tai fundamentaliu, kokios tai klaidai. Tiesiog jie pateka į situaciją, kuri reikia priimti kažką nepopuliaraus ir sunku sugalvoti, kas čia gali būti populiaru. Šiaip, tie reitingų mažėjimai, kritimai, jie tikrai nesusieta su kokiais tai, kaip kartais galbūdavo, su korupciniais skandalais, su partijos narių, ten kažkokiais tai blogais asmeniais darbais.
klubais, kas ten per dieną gali prarasti reitingus. Šiuo atveju tikrai su ta objektyviai susiklaučiusią situaciją susieta ir čia ir matosi, kad Tėvinės sąjungoje yra žmonių, kuriems ta situacija nu, yra gal ir patogia ir pakankamai jie aktyviai jaučiasi vat, būtent kovos sąlygom, o ne taikos. Bet ką rodo istorija? Ar atsigauna partijos po kritimo taip žemai populiarumo požiūriu? Nu, faktiškai atsigaunu, kad ir ta pati... Dar iki rinkimų kitų. Nu, ta pati socialdemokratų partija, nu tikrai ten buvo, kai jie pasidalino į dvi dalis, ten išėjo, ten kaip ten oficialiai, ten kažkas, bet nu, sunyko, apnyko visiškai tenka, bet tai yra stiprus prekinis ženklas tiek kalbinių požiūrių, Europos socialdemokratija, ten kur, Vokietijoje, Švedijoje, ten, tas yra ir čia, va, tai kažkas prisimena Brazauską, kažkas prisimena ten, nu, kokios tai ten stambius, solidžius vyrus. Tam yra šansai atsigauti. Šiaip kažkada tai būdavo, ilgą laiką buvo, kad partijos buvo lyg tokie UAB, ar ten nu, tai vienas ar dviese įkūrė partiją ir jeigu jis išeina, tai nu, lyg tai ir ne, tos įmonės nebėra. Šiuo metu tie vadovai yra renkami faktiškai pagrindinių partijų, jau čia akcinės bendrovės, nebe individualios įmonės, akcinės bendrovės, tai kiti mechanizmai, ne taip paprasta ta partija. Jau kai tiek žmonių yra įsijungę ir norėdamas jos nenugvelbsi. Bet valdantiesiems norint vėl formuoti, tarkim, valdančią daugumą, tendencija palankė ar ne, istorinė tendencija? Ne, nu, tiesiog šiuo metu ta situacija tikrai nėra, aš neįsivaizduoju, kaip reikėtų elgtis, kad tavo reitingas kiltų tiesiog objektyviai, va, taip yra ir Tėvinės sąjungoje, nu, tiesiog kažkokia tai likimo paradoksai galbūt, nu, praeitą ekonominė krizė, nu, jį buvo žymiai didesnė negu šita, jeigu žiūrėt pagal nuotą, tai kas žmonių ten 9 metai, 10 metai, tai katastrofiškai. Bet dar atgal buvo 99 metų ekonominė krizė. Vagnorius, ten Kubilius pateko į tą situaciją. Nu, dabar Ingrida Šimonytė pateko į tą situaciją, kuri iš prigimties yra populiarus politikas, populiari asmenybė ir išsilavinusi ir gerai kalbantį, bet aplinkybės o tokios. Pabaigai apie dar vieną faktorių, kuris yra vardu Saulius Skvernelis, apie valstiečių ir jo galima atsiskirimą, kalbos netyla senokai, kol kas tai nėra įvykę, bet jeigu vis dėlto taip įvyktų, nuo ko galėtų tikėtis balsus nugvelbti Skvernelis ir jo nauja politinė jėga? Nu, matys, Skvernelis, nu, jis tai nėra koks tai liberaliai mastančių ir vat, tokių žmonių kumyras. Nu, labiau turbūt tokių nuosaikesnių ir čia ne Vilniečiai ypatingai neis paskui Skvernelį, bet yra didelė dalis Lietuvos, kur jis patikdavo, jis buvo pasiekęs jo reitingas, nu, aukštesnį tiek buvo, negu dabar Nausėdos. Nu, vienu metu tai buvo. Ir ypač jo reitingas pakildavo, kai atsirasdavo kokios ekstremalios situacijos. O tai ten gal ir paradoksai. Ten jo žinyboj, ten nu, vidaus reikalų, ten kur ten kažkas automatų. Atrodo, visa sistema turėjo prarast savo ne, kaip tik jo veikla ten gaudant, kažkas skambinant kažkam, tai ten kur,
kažką nusodinant, labai patiko žmonėms ir jo reitingas pakilo per tą istoriją, bet ir toliau, kur taiko sąlygom jo reitingas kažkur išnykdavo, iš žiniasklaidos jis prapuldavo, jeigu kažkas tai, o dabar kaip tik tų įvykių nors glėbės, taip sako, atneš kiekvieną dieną, tai jam čia gali būti visai, čia jo žirgas gali būti, taip sakant. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, tęsime visiškai netrukus ir apie planus didinti minimalų mėnesinį atlyginimą, kalbėsime su darbdavių atstovais, bei taip pat aptarsime tai, jog ir Lietuva atšaukė savo diplomatijos atstovus iš Kinijos. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.